Labdiena. Labdiena visiems telšiškiam. Kalba yra, kaip sakant, kiekviename žmogau. Jeigu tu esi laisvas, tu esi savivertį, turi savo, pavyzdžiui. Aš rinkau stepą. O man tai patinka. Žemaitišką aš šneku dėl to, kad telšia į sostinį ir Žemaitėje, o kai jaunims ten banda kažko matas gaudys su kalba, tai čia yra, tėvų apsileidėms, aš biški ironijai sėka anim, arba keikas rusiška, tu tokį vaką, iš kur čia viskas vyks aten. Nebijoti būti savimi, kaip sakant, svarbiausia. Žemaitis esi, būk žemaitis. O kur ten bei būti savimi? Kom pasakys, kom Vilnių, kaip tu mužikas čia ar kas, tai jis pats mužikas, jeigu bijot savo kalbos. Sak, negraži kalba. Sakau, man vokiečių kalba švies negraži. Bet vokiečiai šnek vokišką. O man žemaičių kalba, įprasta, galbūt mums neįprastai muziko dainos, ant skomb kitaip. Aš, pavyzdžiui, negaliu dainuoti tik žemaičišką, nes man muzika Lietuva. Ir man žin, pavyzdžiui, visą Lietuvą. O katrai banda, kaip Vaička tokie, užsikabėn už žemaičių kalbos, bet gerai, bet žemaitė irgi ir pas mums yra dainų žemaitiškų, bet mums neprigėja. Todėl, kad yra nehumoristinis, rimtas tekstas, jau žemaitiškas, turbūt kaimietiškas. Tai aš nesutinku. Tai dainuokiam arba grokiam tekst tiek būna toks pat rimtas kaip ir lietuviška. Kodėl būtų žemaičia, oi, tai atėjate pranyti kaimų, ir visi, o, čia žemaitiška, o jeigu tu dainuoji žemaitiška, bet rimta, tai čia ne žemaitiška. Čia patikrinti dalyką. Daugiau skau jaunims galėtų nebijoti savo kalbos, tuo labiau, kad ta kalba į tokį, į seną, į retą, ir anon gerbai, kauniečių, vilniečių, draugų, kad tai sako, faina, sakai, kad jūs taip šneka, sako, liuks, sako, patinka. Taip, kad svarbu žmogų išlėkti savimi, suprasti, kas toks esi ir gyventi šias laikas. Dėkingi esam protėviams už jūrą,